Sveiki, draugai. Laukėt? Laukiau ir aš. Nu tai va, sezonas prasidėjo. Žiemą vėl praleisim garaže. Vasarą buvo šiek tiek ir kitų darbelių atsiradę. Bet ne esmė, ne automobiliniai reikalai. Tai va, tai pasižiūrim, ką palikom paskutiniam video, ką darėm, peržvelkim, ką dabar padariau. Ir judam toliau. Taigi, kaip matot, niekas nepasikeitė nuo paskutinio mano video, tai suvirintas kampas, slenkstis. Ir kaip ir žadėjau, einam į priekį. Pasimkim pasišviesti. Tai vat, šiandienai turim tiek skerdienos. Kaip matot, reikalų čia yra kaip ir toj pusėje buvo. Tai vėlgi, analogiškai išsipjoviau visą tą gabalą metalo. Šitą dalį atsilenkiau, tą atsilenkiau, gavau prieimą prie tos. Ir vat viduje radau štai ką. Nu, tai nėra taip tragiškai baisiai. Pasivalysim, pasišveisim, užpurkšim dažais, išsipjausiu naują metalo gabalą ir užsivirinsiu. Analogiškai, kaip buvau daręs tenais. Tai ką, žiūrim, sekam, stebim. Iššviečiau, užsigruntavau, lauksim kol išdžius ir tęsim darbus. Taigi turim naują metaliuką. Pradžiai tą viršų išvidau štai taip. Nu, žinoma, šitą vietą čia po to išsipjausiu pagal kampą, kaip privirinsiu viršų. Taigi, toliau atlenkiau tą dalį, privirinau čia, kaip ir anoj pusėje čia. Nu, ir čia, kol kas, aišku, čia grožio nėra, reikia pasišlifuoti siūles. Bet čia realiai po sparnu, tai čia grožio nereikia. O dabar pasigaminau štai tokią detalėlę, ir kuri bus čionais. Mėginam įsistatyti, išsilygiuoti, kas čia plius minus gausis. Viena ranka nelabai patogu, bet vat kažkas panašaus, ne? Nu ir mėginam prisivirinti. Na štai turim kampą. Beliko apsišlifuoti, kaip ir minėjau. Taip pat į vietą atsistojo kronšteinas. Ten kur posūkiu. Realiai, dar ten kažkas tai tvirtinasi. Ai, valytuvų realiai berods. Dabar reikia gazo pedalo laikiklį. Nu ir tada viską noriu atsišlifuoti ir pasidengti gruntu. Nu tai ką, viskas atrestauruotas, statau raktelį į spynelę ir važiuojam. Tai iš tikrųjų tai kas čia vyksta.
Net kuriu pagal foto, pasidariau foto su liniuotėm, kur stovėjo gazo pedalo laikiklis. Todėl teko susirasti visą šitą mazgą, įsistačiau į vietą. Nu ir dabar man viskas kaip ir aišku. Tai va turim laikiklį. Pedaliukas vaikšto, stovi vietoje, tai va tenai pasižymėjau, ten mes jį ir prisivirinsim. Žiūrim, ką turim. Taigi kampukas. Apšlifavau. Čia suvirinimo taškus sutvarkiau. Vakarykštį kampuką darytą irgi sušlifavau. Grindis šiek tiek pasišvyčiau. Nu ir gazo pedalo laikiklis privirintas vietoje, pamatuotas. Ką dabar reikės į dugną pasiversiu. Tai visus šitos taškus reikės pasišlifuoti. Į dugną įles ir tada jau nupūsiu gruntu viską. Na štai, siūlės prašlifuotas. Dar kartą atšlifavau dugną ir viską padengiau silikono valikliu. Nusišveičiau virinimo taškus tiek apačioje slenkščių, tiek viršui. Na, žodžiu, viskas, kas buvo nedašlifuota, viską dašlifavau. Dugną pasiruošiau. Ir toj pradėsiu purkšti epoksidiniu gruntu. Taigi viskas nudažyta. Paliekam džiūti. O toliau turbūt link galinės arkos reikės grįžti ir pasidaryti šitos baisumus visus. Taigi ačiū, kad žiūrėjot. Spaudžiam like, prenumeruojam. Na ir laukiam kitos serijos. Iki!